Matote, ten pakankamai tokios, kaip čia pasakyti, labai forma tokia uždara, tokia kaip, net kaip sukaustas žmogus kažkur tai yra, kaip sakant, pakliuvę. Bet ten, bet veidas jau jo reiškia, pradeda ir galbūt aš norėjau kažkokį tai... Ką aš norėjau pasakyti? Norėjau pasakyti, kad matyt kažką tai norėjau pasakyti tuo, kad vis tik tai reikia ir išreikšti ir save, ne tik, kaip sakant, galvoti tai. Sudėtinga. Kaip čia pasakė, jeigu apie skulptūrą galima pasakyti viską žodžiais, tai tada sako, kam jinai reikalinga.